Sveiki visų, matai, visiškai fermentas į vieną video. Turime su žmogus. Jisai, aišku, manęs negirdė, bet jisai vakar sakė, kad norėjo patekti į video. Kas norės dar patekti į video, parašykite į komentarus, okei. Vakar čia buvo su daug žmonių, beje, gale bus reklamos ir įvertinkite mano setą. Viską gavau iš Pilstokio už 3 valą, tai ačiū jam, taip va. Einam žmonių pakviest. Biškai pamatysit, toks aš neblogai moku šią suktas toks, nu. Prasisuku kartais, normaliai. Va, rašom. Tai, man, to, 1, 2, 3. Va šit šmogus skemeris. Viškai bandysim kitaip. Opa, jisai palyvino, gal nesai. Va, keli žmonės netgi atėjo, skaitė mano šetą, buvo smagu. Šiai atpulino. Ну, тай, чё так собички. Ка, камор. Окей, отдея китос. Okay. Трилькой вам септины. Не знаю. Parašykite į komentarus, ką dar galėčiau nuveikti.
žmonėm arba žinau kažką. Ir parašykite komentarus, kaip mikrofono kokybė ar normalio ar reikėtų geresnio. O, žuvies galva. Normaliai. Aš norėčiau, kad tu eisi laimėtų. Sakiau, kad jis laimės. Sakiau! Vyris, asal, žuolis, daiktus, rizikuoja. Man patinka, va tokie, va. Baja, kai žino, šia lietaus spardai, va šia, va toksai, jei. Šia kustimas mane patamsina. Baja, žmogus mane paremė į dabį vieną valą. Tai jam bus pats didžiausia reklama. Okei. Okay. Spin. Kuris laimės? Turim 4. Jisai laimėja, viskas atsitinka. Šiaip tai va tas va pirmam skyriui žmogus, jis labai norėjo patikti video. Aišku, buvo dar toksai žmogus, kuris norėjo, bet jisai neprisijungęs, bet tikrai kitą kartą paklius jį papuls, kaip aš būsiu prisijungęs. Ir aišku, tas žmogus mane paremė, gaus reklamą. Aišku, daug mane žmonių paremė, gaus jie reklamas, bet jisai vienas daugiausia. Šitoks tai biškis mano lūtos neblogas. Biškis su jais pažaisiu. Ką duri? Ką rašai? Ką rašai? Ką rašai? Ką rašai? Ką rašai? Palauk, aš čia nesupratau. Gerai, ką aš čia... Jis laimėjo, jis gauna. Gauna šituos. Gauda šituos. Gauda šituos. Ką dar čia? Gauda vieną tą. Būsiu draugiškas. Vala, padrasinkit, aš jums po pano dėsiu, jakauju, aš geras.
Сколько ты сил имею, я его имею. Поиск Ливина. Конечно, Женского костного кауса. Смотри. Семерка. Ширки. Vakar irgi buvo drop. Nu, sorry, kad nekalbu, gal kokią muziką paleis, nežinau dar. Kai varom pafarmint. Aišku, neturiu. Galvot, kad neturiu ką farmint. Nusileidžiam biškį ir kas čia. Ogi stikliukas. Fulnės stiklas, o... Tai žodžiu, supratot. Man taip patinka, kaip žmonės būna, kaip aš farminu, pavyzdžiui, nu aš noriu viens pabūti. O jie šis sėdi, laukia kažko.
respeito tem que mar no sol. Bem, a café que não era para ter que te vídeo, para achar um grande comentário. Claro, eu não era ter. Não para mandar informações vídeo, então para notícias. E para eu acontecer, para mandar vídeo. Eu para achar um comentário, então não ajuda-te cá está. Na ajuda da rede vídeo. Eu para achar. Galera, para ter. Ai, ne, žiūrėk, paleidama. Kai ką darai, tuos va kažkur padėsiu. Žinau kur. Šia beje galima ateit pažvejot. Aš nusipirkau meškerę. Tai aš kartais ateinu. Kai tai ar ką veikt. Įmiršti. Ta gėlė mane sugrąžino. Nu, kaip ją palietė, mirždamas ten atsirandi. Dar, pavyzdžiui, va, šia va, spiglių žinau, kur padėsiu. Šia va. Tai, dėl grožio. Ir dar tam vieną išgriausiu, gal šitą sėklą gausiu. Tu gerai, sėklą kakaušiu, ne, nieko negavau. Varam tuos pasudėsim. Krentam žemyn. Beje, mane sutikė per kriptopiją pasisveikinkit, gal bus, kad netgi parašysit ar net paremsit mane. Gausit reklamą serverio arba dar kažko, ko norėsit. Kaip jie mane parėmė, žmonės pateks į nuorėmėjų lentelę. Tai jau bus žmonių, kurie pateko. Jo. Nu tai. Taip. Nežinau, kad netgi sakyt po tiek laiko, kad nefilmavau. Bet. So happy. Tuo, kas atėjo. Ką nori? Mano nori? Ne. Ложвод, what the fuck?
Свайс. Нужно камень поиграть. Я и с рамком кофе. 5 лайков и кэлю фарминга видео. Фарминга 18. Я с мусорки. Ай, полари, как тут мельтать и тыки мана. Хитрый сюрприз. Попал пайперейк. Да я сейчас живу, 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 живу. Знаешь, мама, я как правильно пробую. Сейчас суп послабь. Посмотрим, как много. Сейчас суп. Гильдина. Эй, ну подай, все. Да я один только взял, то я уже как-то отпустил Аланду. Да я похоже мальчик видео лайка. И на снегу. А чё? Рентай. Эти уж не зайдут нормально, на службе сюда вена. Здесь я удалю ванду скиллс. Gerai, kad to sukaukė. Ai, bet. Дом на тот. Май гад.
Nu tai aš tiek žinių. Viso geros, susitiksim ant kito video. Iki.